Dailininko tokia jau lemtis. Jisai užsidaręs, sėdi studijoje ir dažniausiai pats su savimi pašneka, pabendrauja ir norisi kažkaip turėti kažkokį kontaktą su žmonėmis, tokia lyg ataskaita, lyg parodyti. Be to, kai pasikabini darbus, jie visi išsidėlioja, įsiskirsto. Toks labai malonus momentas, kuriuo tu gali, reiškia, tipo atsiskaityti už tavą daleiskim kelių metų periodą, ką tu sukūrei, kas reiškia įvyko, atsirinki iš daugelio darbų geriausius, nes praktiškai taip gali sėdėti ir sėdėti studijoje ir nieks pas tave neužsuks vienas kitas ir viskas ir nieks nepamatys, o per parodą vis tiek ateina masė žmonių, pamato, pažiūri, įvertina. Toks tas kontaktas su žmonėmis, mesgi ir dirbame ne savo, o žmonėms, liaudžiai, norisi kažką tai parodyti, kažką tai tuo išreikšti save, savo vidinius jausmus, savo mintis, savo vidinį pasaulį parodyti, kaip tu jį žiūri, kaip į aplinką, kaip tavo kontaktas su aplinkiniais, su žmonėmis, su reiškiniais. Psichologija, filosofija, viskas domina, menininką turi dominti viskas. Viskas pradedant reiškia kasdienybę ir baigiant aukšto materijom, filosofija ir psichologija. Man atrodo, kad tai yra tokia svarbi menininko daliais. Turi žmonėm nešti tokį raktą, įminti, jį sudirginti jų vaizduotę, sudirginti tokį jų vidinį pasaulį, kad jie nebūtų abejingi, kad jie pamatytų, atkreiptų dėmesį į tai, kas gražu, kas. Iš tikrųjų, dar truputėlį rūpi paklausti, kaip jūs jaučiatės pristatydama šitą parodą, kokios spalvos jūsų jausmai? Spalvingi, be abejo. Nu kaip, labai malonu, kad tiek yra nemažai žmonių, kad vis dėlto lanko, domėsi, žiūri. Kokiu laikotarpiu sukurti šitie darbai? Čia paskutinių dviejų metų. Pagrindė jau beveik visi, vienas kitas gal iš ankstesnių, kurie derėjo prie kompozicijos, kurie, nes čia ilgas darbas dar žino tą rinkti. Mes po to, reiškia, kol sudėlioji kompoziciją, kur kas kabės, nes jie kaip kartais pešasi, nes tas su to nedara, jie tenai turi suderinti. Sakau, kad čia didelis darbas. Labai malonu.